Nu ką galiu pasakyti, labai gerai, kad laimėjom. Aišku, gal nelabai sekėsi susikoncentruoti ir gal ne viską išpildėm, ką treneriai liepė. Todėl ir tokios sunkios varžybos gavosi. Galėjom laimėti, galvojau, lengviau. O ką treneriai liepė? Nu, liepė čia. Jūs gal nesuprasite. Ką kroatai darė gerai, ką jis blogai? Nu, ką, jie gerai darė, kad jie kovėsi iš paskutinių jėgų. Jam nebuvo ką prarasti, jie blogioje pozicijoje buvo ir tokia galimybė buvo iškopti į ketvirtuką. Tai aš manau, kad jie iš tikrųjų gerai kovėsi, visus jėgus atidavė, bet laimė stipresnis. Daug nervų pareikalavo? Tai aišku, daug. Ypač, kada sėdi ant solo, tai labai sunku. Ką apie rungtynės Rusijos manom? Daugelį žaidėjų pažįstam. Nu ką manom apie Rusijos? Reikia laimėti. Ką daugiau čia galvoti? Jau vidurį kelią nereikia sustoti, reikia jau eiti iki galo. Rungtynės taip sunkiai pradėjo, nes psichologija kažkiek gausti, nes tik ketvirtfinalis ar... Nu aš dar pakartosiu, gal... Nelabai susikoncentravom ir gal atsipalaidavė, aš nežinau, stengėmės kažkaip tai ir žinojom, kad bus sunkios varžybos, bet kažkaip tai netaip nusiteikė, gal išėjom ir tai tikėjotės, sunkiau. Kad nesunkiai buvo šit kruotas? Tikėjomės, kad sunkiai bus, bet išėjom nepilnai susikoncentravę. Gal aš nelabai aiškiai pasakiau. Ne, sakėt, atsipalaidavę, tai kažkaip ir pagalvojau, kad galbūt tikėjotės lengvos pergalės. Ne, net, nu, supratot, kas norėjo, tas supratot.